Sveikinu varžovus, jie šiandien nugalėjo pelnytai. Rungtynės buvo įtemptos, mano varžovams turėjo patikti. Jeigu kalbėti apie pačias rungtynės, tai aišku, mes atidėjome iniciatyvą pačioj rungtynių pradžioj. Taip, kaip mes tikėjomės jas pradėti, tai jie žudė mus mūsų pačių ginklų, ką mes buvom numatę. Na, po to reikėjo mums vytis, atsiimti iniciatyvą ir vienu metu mes grįžom į rungtynės. Bet tada prasidėjo nervų karas ir mes padarėm labai daug tokių nelogiškų sprendimų ir tokių, sakyčiau, kvailokų klaidų. 17 klaidų lygiam mače yra labai daug. Toliau, reiškia, tokios įtempusio rungtynėse leisti varžovams pasiimti 13 kamuolių po savo krepšių yra per didelė prabanga taip pat. Na ir pabaigoje turbūt pritruko galbūt sveiko proto ir šalto proto. Bet kokiu atveju noriu pasveikinti varžovus, jie šiandien nugalėjo pelnytai. Na ir ką, lauksim kitų rungtynių. Klausimai. Ten ir kaip manot, kodėl nepavyko Edgaras Žeronis sustabdyti šiandien 25 taškai? Taip, šiandien ką aš ir kalbėjau apie tokius, sakyčiau, nelogiškus sprendimus, kada žaidėjas įvertė vieną, antrą, trečią, tritaškį, nuo jo trauktis jau nebegalima. Na. Mes tą kalbėjom ir per kėlinį, mes tą kalbėjom per time-outus, tačiau žaidėjai į karštį turbūt pasimiršta. Skučio solo pabaigoje buvo minčių turbūt Žilioniui penktą pražangą uždirbti? Na, mes žinojom, kad jisai su keturiom pražangom ir jisai nebus toks aktyvus gynyboje ir mes tą skaudžią vietą užčiuopę stengiamės ją išnaudoti. Arnelas Sabutis, kad tam kėlinį 12 taškų pelnė, galima sakyti, kad jis ir nulėmė tą rungtynę baigti, bet jo netinai prisidėjo tą patokiausiai. Matot, aš esu šalininkas komandinio krepšinio ir aš iš savo komandoje niekada nenoriu išskirti, tai turbūt ir varžovų komandoje. Žinot, vis tiek žaidimas yra 5-5, jeigu jisai pelnė tuos taškus, tai reiškia, jam kažkas padėjo pelnyti. Negalima nubraukti visos komandos pastangų. Šiandien Neptūnas tikrai kovėsi labai gerai ir žaidė labai gerai, gerai pataikė. Tai buvo, aš manau, kad buvo įdomios rungtynės, žiūrovams turėjo patikti. Mums tik nelabai patinka. Akivaizdu, kad komandai trūksta iš žaidėjo, yra kažkokių pamąstymų, kas tu? Aš kaip minėjau, procesas vyksta, tai nėra lengva. Reiškia rasti sezono metu tinkamą žaidėją, turime minčių, žiūrėsim, kas, kaip tai viskas išsivystys, kaip tai materializuosis. Tie gynėjai ieškote, nes visgi trys yra ten nominalus gynėjai, atrodo, ir Žanis Vienas šiandien turi žaidinėti, tai kiek ieškote gynėjai? Be abejo, mums reikia į žaidėją. Čia akivaizdu turbūt yra. Mums trūksta į žaidėją. O vietoj Ado Juškevičius neieškote į atakuojančią gynėjo poziciją? Pradėkime nuo į žaidėją. Užlopikim skaudžiausią vietą. O paskui žiūrėsim, kaip sakoma, ko mes kvepuojam ir žiūrėsim, koks turėtų būti mūsų sekantis žingsnis. Varžovai tą supranta, varžovai todėl presinguoja mūsų žaidėją, jie žino tą mūsų silpną vietą ir žino, tai Gižanis jis nėra nominalus žaidėjas. Čia kaip sakoma, žinot, iš bėdos verčiamas. Bet aš manau, kad mes buvom verti ir šiandien laimėti mes visai neblogai žaidėm, jeigu atmesti tą pačią pradžią. Po to mes visai susitvarkėm su savo nervais, susitvarkėm su žaidimu, perėmėm iniciatyvą. Nu, tačiau, nu, kaip sakoma, krepšinis yra krepšinis. Kažkas laimė, kažkas pralaimė, čia ne futbolas lygių būti negali. Nors turbūt šiandien po tašką buvo nusipelnusios abi komandos. Drįstu taip manyti, nežinau, kokia jūsų nuomonė. Na, džiaugiamės pergalę. Turėjom labai daug energijos. Nepavyko jos paversti taškais. Trūksta kokybės šiek tiek, gal tam yra objektyvių priežasčių, dar nesam susižaidę nuo jo sudėties. Ypatingai pirmoji pusė, manau, kad galėjom susikrauti didesnį pranašumą. Turėjom nemažai atakų greitam puolime, bet pelnėm tik 4 taškus. Gana prastai atakavom, turėdami persvarą. Taip vadinam, lengvų taškų nepelnėm. Na, o antroji rungtynių pusėj vyko kova taškas į tašką ir sunki, bet pergalė, to taško niekas netims. Ir manau, tokios rungtynės padės mums dar labiau tobulėti. Trina šiame atveju Žeronas vėl spindėjo, vis per pastarąsias 4 rungtynės pelno po 20 taškų ir 25 naudingumo balai.
Galima sakyti, kad išvykus tiem trim žaidėjams, Neptūnas tampa komandos naujojo lyderiu. Vienu iš lyderių, taip. Jisai jaučia pasitikėjimą ir tai išnaudoja. Gaila, kad šiandien baudų šiek tiek prisirinko, gal vienintelis buvo jo minusas, bet taip, kelintas rungtynės jis yra mūsų lyderis, džiaugiuosi už jį. Lietkabelis turi antrojo žaidėjo problemą, jums kaip antrojo žaidėjo funkcijai Filsą nepritrūksta? Be abejo, norisi daugiau, bet jis yra naujas žaidėjas ir tikrai žaidės ir vienoje ir kitoje lygoje. Visi matot, kad jis yra šiek tiek išėjęs iš ritmo. Dabar yra mūsų darbas, kaip jį kuo greičiau įtraukti, kai jis duotų kuo daugiau naudos komandai. Kaip Kačinas jums atrodo šiandien? Svarbiausia, kad jis rodo didelį norą. Kokybės gal nebuvo, bet puolime atkovoti kamuoliai. Ta energija mums davė papildomų taškų, be abejo. Keliuose momentuose perskubėjo, gal dar nėra grįžęs į tą vadinamą žaidybinį ritmą, bet mums yra lengviau, kai jisai grįžo rotacijoje, puolime, gynybą, mes galim taikyti didesnį rotaciją. Kai jisai būtų trečiam kelinį visą laiką pralaikėt ant suolo, jautėt, kad gali būti su Žilioniu blogai, kai jis ketvirtą pražangą gaus ir greit gaus ketvirtam kelinį, taip ir atsitiko po to? Jaučiau ir norėjau išimti sakeitimų, dėja nespėjau. Turėjom kažkiek rizikuoti, nes laikyti tiek buvo Želionis su keturiom, tiek su trim, tiek Kisielius. Taip kad rungtynės, kaip sakant, kreipėsi rungtynių likimas, tai norėjosi laikyti aikštelį, rizikavom. Šiandien Renaldas įbūtų ketvirtajam kelinį 12, kažkur pelnė ištempa tvarą pergalę, ką būtų galima prie žaidimo pasakyti? Na, jisai visada dega gera energija, pradėjo rungtynės trečiam kelinį, gal šiek tiek užforsavo. Beje, ir prametė kelis gerus metimus, negali sakyti, kad visai užforsavo viską ir tada šiek tiek atsipūtė ir pakėlęs nuo suolo antro rungtynių pusėje davė impulsą. Nu, niekam nepaslaptis, kad dabar paskutiniu metu du žaidėjai, už kurių mes labiausiai kabinamės, yra Seibutis ir Dėlininkai ir Želionis. Grįžtant dar kažkiek prie to Želionio, gal galima plačiau pakomentuoti jo žaidimą šiandien, kaip pavyksta išnaudoti jo tas stipriasias pusės, kad tiek daug taškų pavyksta? Na, nemažą dėmesį sutraukė Simas Galdikas, tikrai negalima sakyti, Simas irgi visai jo žaidimas pagerėjo. Ir jisai galbūt jaučia kažkokią laisvę. Kaip matot, anksčiau nežaisdavo, šiandien Želionis žaidė ir penktojo pozicijoje. Mes, taip, tai irgi nauja situacija mums, jis padeda mums išplėsti aikštelę. Mes pasidarom tokie pavojingi puolime. Taip kad jisai puikiai išnaudoja tą savo vaidmenį. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.